Sveiki. Ne, šiaip surimtėkim. Šiandien norėčiau papasakoti jums apie profesinės mokyklas. O taip. Nemelos, visada norėjau būti programuotoju. O kad lengviau pasiekti savo norimą profesiją, Lietuvoje yra daugybė pasirinkimų iš profesinių mokyklų. O programuotoju iš tikrųjų aš turėjau būti nuo mažų dienų. Man visada patiko kurti savo sistemas, konkuruotis prieš kitus, kuris yra kietesnis. Na ir šiaip aš nelabai turiu gyvenimo, visada prie kompiuterio sėdžiu ir man patinka. O grįžtant prie profesinių mokyklų, kodėl visi yra susidarę tokios blogos nuomonės? Ten yra gerai. Nors profesinės mokyklos yra žymiai geriau. Tu ten gali atlikti praktiką Lietuvoje arba net užsienyje, tu supranti? O privalumai yra dideli profesinių mokyklų. Tu mokydamasis įgauni praktikos, tu gauni stipendiją, įsivaizduoji? Tu mokaisi ir dar gauni eurų. Ir pabaigęs savo profesiją, tu iš karto gali eiti dirbti. Tu žymiai lengviau rasi darbą ir tau bus žymiai lengviau negu kitiems. Ir tai nėra eilinė reklama. Mano nuomone, iš tikrųjų profesinės mokyklos yra ženkliai geriau. Didelis pasirinkimas iš mokyklų ir tikrai, manau, atrasi tenais savo norimą profesiją. Jeigu ne ta, gali bandyti kitą. Aš pats planuoju studijuoti programuotojo profesiją. Programuotojo profesija iš tikrųjų yra ganėtinai sunki, bet profesinių mokyklų mokytojai turėtų pastumėti į lengvesnį kelią. Kaip matom, daugybė mokyklų skirtingose miestuose, ta prasme, visur yra. Net Utenoj. Daugybė profesijų tiesiog imk ir bandyk. Aš tikiuosi, kad tau tai bent kažkiek padės. Kadangi centralizuotas priėmimas nebevyksta, skatinu jus pasidomėti profesijų įvairovę. O stoti galima žiemą ir vasarą, o jei nespėjai, į laisvus likusias vietas galima stoti kad ir dabar. Ir profesinės mokyklos diplomas į kelio į aukštąjį mokslą neuždaro. Galėsi stoti į universitetą su profesinės mokyklos diplomu. O perspektyviausia yra rinktis tai, kas pačiam ar pačiai sekasi ir yra artima. O dėl daugiau informacijos rasi įgykprofesija.lt. Sėkmės jaunuoliai ir jaunuolės.